Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleisk ją dabar su Car Vertical. Hado – aukštos kokybės alyva ir priedai. Kaip reikia meniškai atsistėti? Štai, kokio mes meniško nužengimu iš senųjų metų į naujus metus. O, kaip čia pasakėjai. Gerai, o kadangi metai baigėsi, tai senieji metai visą laiką yra toksai viščiukų skaičiavimo metas ir laikas pažiūrėti, ką mes nuveikėjom per šiuos metus. Kasgi yra geriausi 2023 metų gazas dugnas automobiliai. Izidorius Paukštys, mūsų analitikos ekspertas, taip. Padarė darbą. Sėdėjau, skaičiavau. Panegedo šį kartą skaičiavo. Taip. Gali būt, kad mūsų skaičiavimas nebus teisingas, bet reikia neužmiršti, kad mes vadovavomės ne vien logika. Taip. Mes vadovavomės daugiau negu logika. Mes vadovavomės širdim. Ir šiandien, brangus draugai, mes suskaičiavom, kasgi yra geriausi 2023 metų gazas dugnas automobiliai. Taip, neužmirškime, kad tai yra automobiliai, kuriuos mes išbandėme per 2023 metus. Taip, galbūt yra geresnių automobilių, kurių mes neišbandėme. Ir dabar aš visus kreipiuosi, kurie pas mus ateina į Instagramą, kurie balsuoja ir prie šio topo labai didelė dalin prisidėjo ir jūs. Nes vienas iš balų yra žiūrovų balų. Ir ne tik. Aš žiūrėjau rezultatus ir mačiau, kad yra tokių automobilių, kurių balų netgi dešimtosios dalis yra vienodos. Taip. Tokiu atveju būtent žiūrovų balas nulėmė, kuris automobilis pateko aukščiau, kuris žemiau. Ką tai parodo? Tai parodo, kad žiūrovų balsas yra svarbesnis už mūsų. Taip. Svarbiausia, mums esate jūs, todėl mes jums paruošėm geriausių metų automobilių top 10. Metai baigėsi ir nauji metai yra geriausia proga rinktis automobilį. Jau šventės praeina, jau pradedi gyventi, kaip sakant, tą įprastą gyvenimą. Ir kaip mes pradedam rinktis automobilius, mes pradedam rinktis nuo kėbulo numerio. Ir kiekvieno automobilio, kurį įsirenkam istoriją, tikrinam Car Vertical. Jeigu žiūrite mūsų YouTube'ą ir matėte, kad mes turime po projektą, aš padariau klaidą ir automobilį patikrinau jau po fakto, kaip jį įsigijau. Ačiū Dievui, kad nieko Car Vertical blogo neparodė ir viskas ok, to tarpu Izidorius Paukštys yra gudresnis. Aš gudresnis. Aš automobilio kėbulo numerį istoriją patikrinau prieš pirkdamas ir man tai buvo puikus argumentas numušti kainą. Taip. Jau šiaip automobilio kaina buvo ganėtinai patraukli ir įtartina, bet patikrinęs automobilio istoriją Car Vertical, pamačiau, kad jo rida atsukta. Yra sukta taip jau, taip yra sukta daugiau negu 200 tūkstančių kilometrų. Tai privertė mane suabejoti ir padėjo pasiderėti su pardavėju ir numušti dar kelis šimtus eurų. O jeigu perkate Car Vertical ataskaitas, tai neužmirškite, kad pasinaudodami nuolaidos kodu gazas dugnas, ataskaitas įsigysite 20% pigiau ir dar tuo pačiu prisidėsit prie mūsų kūriamo turinio. Gerai, bičiuliai, o mes nieko nelaukdami žengiam prie dešimtosios vietos ir dabar. Dešimtoje vietoje turime, įdomu tai, kad šį automobilį išbandėme pernai dar žiemą. Taip. Tai buvo mane labai nustebinęs nedidelis visureigiukas. Koks? Tai yra Suzuki Jimny. Automobiliai, kurie turi labai aiškią paskirtį. Aš dar labai net gerai atsimenu tą žmogų, kuris mums davė šitą automobilį. Jisai pirko būtent tokio automobilio, kokio jam reikia, darbui, ir aš manau, jam puikiai pasiteisino šitas sprendimas. Jame labai gera sėdėsena. Aš sėdžiu aukštai, automobilis yra aukštas, jis yra trumpas ir siauras. Ir atvažiavus kur nors į bekelę, tai yra labai labai geras derinys, nes automobilio ratai yra beveik kampuose ir aš neįsivaizduoju, koks turi būti kalniukas, kad aš ant jo kažkur tai pastrikčiau ant dugno. Su jie smagu važiuot. Mechaninė pavarų dėžė. Mūsų rodyto automobilio savininkas Suzuki Jimny naudojo apvažinėti vietovės, kur su kitų didesnių automobilių patekti būtų sudėtinga ir plus jam reikėjo šiek tiek didesnio pravažumo automobilio. O kas geriau pravažiuos sunkiai pravažiuojamose, bet kompaktiškose erdvėse negu Suzuki Jimny?
Devintoji vieta. Devintoji vieta, tai yra automobilis, apie kurį aš vis pasvajoju. A, tada jau žinau. Tai Paulius, manau, atsakys. Man labai įdomus dalykas yra tas, kad šį automobilį, kuris yra beveik BMW, mes lyginom su keliais kitais BMW ir iš visų trijų man jis patiko labiausiai, bet aš tikėjausi, kad visgi Toyota Supra esanti šiuo metu devintoje vietoje bus šiek tiek aukščiau. Kiekvienas turim naujų metų rezoliuciją, tai mano naujų metų rezoliucija bus pagaliau įsigyti Toyota Supra. Jo, mūsų dabar va toksai palinkėjimas visiems besibaigiančių metų proga, jeigu norit, tai ir turėkit. Tai yra pigesnė BMW Z4 kopija. O aš norėčiau pasakyti, kad mes labai gerai apibūdinom Toyota Supra. Labai gerai mes apibūdinom, taip. Mes abu. Mes jį apibūdinom kaip geriausia Toyota, taip. O geriausia Toyota yra dėl to, kad tai yra visgi BMW. Smagu su juo važiuot, jis labai kontroliuojamas. Ir jis kimba su asfaltu. Tai yra automobilis emocijai. Mes tokio automobilių ieškom ir žinai, kas yra su juo važiuoti yra smagu. Aštuntoji vieta tai yra automobilis, kurio vienintelis iš dešimtuko, aš visiškai nepamenu, tai yra naujausias kartos BMW X1. BMW X1. X1, palauk, dabar kokios spalvos buvo? Juodas. Kažkur mes įgavom. Pasižiūrim video, taip. Kaip buvo iš tikrųjų, nes nesipažinsiu, nepamenu. Taip, pasižiūrim. Atsukime, kaip sakant, laiko juostelį atgal ir pažiūrėkime apie BMW X1. Tada, važiuojam. Ir kaip Izidorius atvažiavo su šito automobiliu, man pirma buvo mintis tokia, kad jisai X1, bet jis yra baisiai didelis. Kaip X1 baisiai, ne baisiai? Kaip X1 jis yra didelis? Tai, kad čia turėtų būti kaip ir mažiausias BMW SUVas, jis vis tiek atrodo rimtai ir solidžiai. Mes turim dieselį, kaip nekeista, naujam automobiliu mes turim dieselį, kas jau yra retenybė. Visiškai nesigirdė. Taip, pasportuosim, pažiūrėsim, bet šiaip tai mane kol kas šitas automobilis žiauriai žavi savo tylumu ir tokio labai, labai švelniu plaukimu. Jausi šitas automobilis plaukia, bet jeigu jūs skiriate va tokią sumą apie 45 tūkstančius ir viršų už naują automobilį, šitas yra labai stiprus žaidėjas. Septinta vieta tai yra automobilio modelis, aišku, jis yra naujesnis negu kad Paulius kažkada turėjo, bet aš žinau, kad senesnės kartos tam automobiliui Paulius labai šiltus jausmus jaučia iki šiol. Tai koks tai gali būti? Yra du automobiliai, kuriuos Paulius prisimena su labai didelė nostalgija. Abu tie automobiliai jam kėlė didelį galvos skausmą, bet vis tiek prisiminti malonu. BMW 6. Taip, BMW 6 GT tai yra naujesnės kartos negu kad Paulius turėjo. BMW 6 GT. Ir štai yra šeštas GT automobilis. Tai yra 20 metų laidos modelis. Man atrodo, kad jisai man tinka. Aš žiūrėjau dar normalių laidų apie automobilius ir ten visi kaip susitarė kartoja, kad automobilis gerai sugelia kelio nelygumus. Tai aš paantrinsiu. Automobilis gerai sugeria visus kelio nelygumus ir jų nesijaučia, nes pakaba yra orinė ir sugaudo visas duobes ir automobilis gerai važiuoja. Gazo dugną tiesiojai, smagumo šiam automobiliui tikrai pakanka. O nuo šeštos vietos prasideda jau rimtesnė. Jau kautynės. Jau prasideda kautynės. Jau sunkia svoriai, žinai, sunkia svoriai. Tai šeštoje vietoje turime Corvette Z06. Oi. Raudonos spalvos, pameni? Šitas stiprų buvo. Labai gerai atsimenu tą automobilį. Tai irgi toks automobilis su labai aiškia paskirtim kelti emocijų. Taip, ir aš jį puikiai atsimenu dėl to, kad mes bandėm naujesnės kartos Corvette, kuri buvo galingesnė, bet jį mane gazdino mažiau negu šis senesnis modelis. Jis tikrai buvo labai labai brutalus ir dėl to jis mums paliko labai didelį įspūdį. Tai, kad mes su šiuo amerikietišku automobiliu stovinčiu mums už nugaros nusprendėme
kad reikia atvykti į gamtą, nes taip. Čia yra tiesiog ne šio automobilio paskirtis. Atvažiuot kur nors prie žeriuko, žvirkeliukų, susikraut palapinės į bagažinę, irklentės ir praleis laiko gamtoje. Nuo mūsų gazo topų grįžtam prie mum tokių artimesnių būtinių dalykų, nes o dabar rankose turiu Hado produktus, tai yra Very Lube aerozolinių alyvų linija, kuri jums pasitarnaus tiek buityje, tiek prie jūsų transporto. Tai dabar papasakosiu apie kiekvieną aerozolį. Taip, tai pirma labai aktuali šiuo šaltuoju metų laikų priemonė. Tai yra aerozolinis silikoninis tepalas. Tai kiekvieną žinom tokią istoriją, kai nuvažiuojam plovyklą, nusiplanom automobilį ir drėgmė mūsų automobilio durų užšala ir tiesiog neina atidaryti durų. Tai tokiu atveju reikėtų naudot vat šį aerozolinį purškiamą silikoną ir susitepti gumas, tam, kad tokių problemų nebūtų. Toliau, aerozolinis skvarbusis tepalas, kuris yra skirtas sriegiam. Tai jį dažniausiai naudoja autoservisai, bet taip pat tai yra aktualus dalykas ir jum naudojantis namų garaže ar kažkur tai kitur, nes šio skvarbiojo tepalu supurškia neatsisukančius varžtus ar veržlės, lengviau priversite jos atsisukti. Toliau, konservavimui skirta alyva. Jeigu turite transporto priemonę, kurią laikysite ilgesnį laiką pastatytą lauke, nes ši priemonė veikia iki minus 60 arba šiaip kokioj drėgnoj vietoj, tai šią konservavimo alyvą galite susipurkšti mazgus, kurie bijote, kad ilgiau stovint surūdys. Tai nežinau, gali būti motociklo grandinė. Labai dažnai būna įvairių automobilių, be stovint tiesiog su stabdžių suportu kreipiančiosios dėl korozijos pradeda nevaikščio. Tiesiog jeigu žinot, kad yra kažkoks tai mazgas, kurį norit pakonservuot, tam, kad korozija jam nepakenktų stovint ilgesnį laiką drėgmėj arba prie žemos temperatūros, tai galit naudot šią konservavimo alyvą. Ir paskutinė priemonė, kurią noriu aptarti šiandien, tai yra universali tiršta purškiama alyva. Tai ją galite naudoti įvairiem guoliam, dantračiam, grandinėm. Kiek žinau, iš Hado konsultantų, tai ją labai dažnai naudoja garažo vartam tepti, tad jeigu jums reikia kokybiškos tirštos alyvos, tai galite naudoti šią. Visas šias alyvas galite įsigyti tiek Hado internetinėje parduotuvėje, tiek Hado prekybos taškuose. Tad jeigu jums kyla klausimų, kuri alyva jums yra tinkamiausia, tai tiesiog galite apsilankę fiziniai prekybos vietoj, paklaus konsultanto ir jūs jums tikrai visada patars. O mes dabar grįžtam į mūsų metų topus. Geriausiųjų penketuką atidaro penktoje vietoje esantis naujausias BMW M2. Aš galvojau, kad jį žiūrovai žmog sudirbs. Aš irgi galvojau, kad sudirbs, bet nesudirbome nei mes, nei žiūrovai. Pasižiūrėkime, kaipgi atrodo pas naujausias BMW M2. Taigi, už mūsų nugaros stovi BMW M2. Šitas automobilis yra skirtas tiems, kuriais mes niekada nesam buvę. Niekada nebuvom ir nebebūsim. Mes kažkada buvom jaunimas, bet nebuvom auksiniai, o dabar esam šiek tiek auksiniai, bet nebe jaunimas. Bet jisai, man atrodo, baisiai, baisiai grėsmingas. Nu, toks, tokia galia iš jo. Automobilis, aš neatsimenu, kurį aš vairuočiau ir man pačiam vairuojant būtų bloga vairuoti. Labai labai rimtas automobilis. Tikrai kitokį M-kį įsivaizdavau. Wow. Dabar keliaujam į ketvirtą vietą, kuri mane asmeniškai labai nustebino. Bet pasižiūrėjus Lietuvos metų autorinkimus, gal ir nereikėtų taip nustepti, nes ketvirtoj vietoj ir medinį medalį atsidūrė Mercedes E-klasė, naujausias modelis ir įdomiausia, kad jis turi turbūt silpniausią variklį iš
didžiosios dalies dešimtukė esančių automobilių, nes jis buvo eilinis 2 litrų dizeliukas. Tačiau tas automobilis buvo toks vykęs, kad pasižiūrėk, kokius aukštus balus gavo. Nauji dizeliai, viskas su jais yra gerai. Tai akivaizdu, mes matome rezultatą, kad įsivaizduojat. Ketvirtoji vieta Mercedes E klasė. Kokį Mercedesas padarė paprastą sprendimą, pridėdamas tų ledų, aš nežinau, man su kiekvienu naujų modeliu atrodo jų vis daugiau. Dabar jau ir čia aplinkui, ir čia. Nu, bet gražu. Ir kaip padaro tai įspūdį? Mes kaip maži vaikai, iš tikrųjų žmonės jau tokie yra, kad jiem tas įspūdis vis tiek reikalingas ir ką padaro Mercedesas, tai tą įspūdį jisai padaro. Ką nors įsisodintumėt va čia, tai sakytų, wow. Jisai solidus, jisai rimtas, bet jis nėra kažkoks tai šaukiantis. Bet tu atsisėdi vidų ir vis tiek yra tas toks wow pojūtis. Ir sakau, man tas 2 litrų dizelis, kad jisai taip smagiai bėgėjęs ir toks gyvas, aš nustebau. Man labai patinka šitas automobilis. Ir bronzinis medalis už 2023 metus atitenka Mercedesui. Vėl Mercedesui. GLS AMG. Kurį aš manau, Paulius taip pat labai. Oi, šita, man patinka dideli automobiliai, šitas modelis yra kažkas to. Tai yra sportinis didžiulis SUVas. Didžiulis SUVas ir sportinis. Ir aš šitą automobilį pamenį kaip apibūdinu? Ne. Tai yra Mercedesas, kurio niekas neprašė. A, taip pat. Bet Mercedesas jį vis tiek pagamino. Ar tikrai reikalingas toks beveik 2,7 tonos sveriantis didžiulis tankas su galingu varikliu sportinė pakaba? Nu ir apskritai, jau turbūt galima sakyti, kad tai yra sportinis visureigis. Manevruot su juo lengva. Automobilis yra didžiulis, ilgas, bet kažkaip aš irgi atsisėdęs labai gerai jame jaučiuosi. Traukia jis puikiai. Ant popieriaus šis automobilis iki 100 įsibėga per 4,1 sekundę. 1/4 mylios važiuoja per 12,1 sekundę. Tai nu, tokio dydžio automobilių, tokios masės automobilių, tai yra labai geras rezultatas. Vien dėl garso smagu važiuoti su šitu automobiliu. Nu vis tiek, ta elektra smagu, bet atsisėdė galingo benzo ir supranti, kaip tai dar gali būti smagiau. Kągi. Jeigu jūs galvojate, kad Mercedesas buvo didelis automobilis. Didelis? Nes aš taip galvoju. Tai jis antrai vietai nusileido visgi, kad buvo turbūt galbūt per mažas, nes antroji vietoj mes turime didžiulį Dodge Ram TRX. Tai Jėzų, kai mes aukštai sėdėm. Turi nebalytę? Nu, čia nebalytė, čia bala. Kažkaip virš tų balų taip aukštai esi. Nesupranti, kad per balą važiuoja. Nesuki galvos, kad čia bala ar ne bala. Žiauriai, žiauriai nustebino, kad šis modelis lietuvių manimų yra antroji vietoje. Ir jeigu tai būtų Amerika, aš puikiai suprasčiau šitą dalyką, bet čia mes esam Matai, Lietuvoje. Pas mus tokie automobiliai nėra įprasti. Nėra įprasti, bet taip. Jie pasirodo yra labai mylimi ir mūsų, ir jūsų. Nes šitas žinai, kas yra, vis tiek daugiau balų gauna automobiliai, kurie palieka labai labai didelį įspūdį. Su pikapu, kuriame yra launch control. Dodge Ram TRX, kuris yra antroji vietoje. Šią antrą vietą išsikovojo labai nesunkiai. Nu, šitą automobilį aš žiauriai gerai atsimenu. Kokie geri keliai Lietuvoje? Puikiai, tik siaurokie. Kai paspaudi gazą, tai jis net gazdina. Sėdim šitaip aukštai, o trauka kaip sportiško automobilio, beveik kaip sportinio automobilio. Važiuojam. O, net prasuko ratus. Gerai. 100. Gerai. Taip, tai turime automobilį, nugalėtoją, kuris man asmeniškai iš tikrųjų paliko didžiausią įspūdį per visus metus, nes jeigu aš turiu dabar tokias dvi svajonės. Kiek suprų išeina už šį automobilį? Pora. Tai kas galiu būtų dvi supros ar viena vieta pirma?
manau, kad viena pirma vieta. Pirma vieta yra pirma vieta. Tai yra man labai asmeniškai patikęs automobilis, tai yra AMG GTS. Labai gaila, kad mes bandėm tokių prastų orų ir negalėjom išnaudoti viso automobilio potencialo, bet vis tiek tai yra automobilis, kurį aš atsimenu geriausiai ir nieko keisto, kad jis gavo pirmą vietą. Čia emocijos mašina yra. Šiame labai gerai jaučiuosi. Kitas dalykas, aš garantuoju, kad šitą automobilio gatvę sumušyt su nieko kitu neįmanoma. Tikrai taip. Toks ten yra ilgiausias priekis automobilio, kokį aš esu matęs tokį didį automobilį. Bet jisai tinka jam. Ne, aš dėko, aš negaliu, aš neatsigausiu po šitą automobilio greitų metų. Kaip aš jame gerai jaučiuosi, kaip jis gerai subalansuotas. Gerai, mes galim apibendrinti rezultatus ir galim pasakyti, kad lietuvių skonis turbūt per daug nesikeičia, jeigu tik antra vieta vis tiek labai išsiskiria, bet šiaip turime 3 BMW, 3 Mercedes. Nu, 3 BMW tik dėl to, kad vienas iš jų yra Supra. Ir ne vieno Audi. Viskas, metai baigėsi. Metai baigėsi, prasėda nauji, bet dabar žiūrėk, jūs ir tau tokį klausimą duočiau, turi dešimtuką ir kurį vieną automobilį pasiėmi kasdienai važinėti. Kasdienai? Ja. O Jėzau, koks sunkus klausimas. Gerai. Čia, žinok, turbūt Mersa GLS. GLS? Trečią vietą reikia. Norėjai sakyti, kad tą klasę? Ne, aš norėjau sakyti, kad tu imsi AMG GT. Ne, tai tokiu oru gaivas. Nu, gaila. Tai vaikščiotum pėsčias. Vaikščiotum pėsčias. Ir čia stovėtų pas mūsų naujose namuose. Gerai, bičiuliai, jau mes jums linkime, kad kiekvienas ateinančiais metais įgyvendintumėt savo auto svajonę. Galbūt turite kažkokį jau dabar projektą vystomą, tai būtinai mums parašykite, gal mes atvažiuosim pas jūsų svečius. Ir gal kitais metais jūsų automobilis pateks į kitų metų top 10. O mes visiems dėkojame, kurie buvote ir iškentėt mus visus šios metus. Ačiū už komentarus, už kritiką, už pagyras. Jeigu turit mums kokių siūlymų arba pagyrimų, mes labai mėgstam pagyrimus, tai neužmirškit parašyti mums Instagramą, gazas.tv. Taip. O rytoj mes pasimatysime su Elektra, kuri bus apskritai paskutinė šių metų laida. Ir ten pamatysi topus iš elektromobilių. Nežinau, žinai, kas yra kalbu, jau metai baigęs, tai net liūdumas toks užėjo. Nieko, nebijokite, mes pasimatysime ir sausio mėnesį. Gerai, viskas, dar nešvieskit, palaukit rytojaus ir rytoj mes pristatysime elektros dešimtuką ir tada jau balius prasideda. Taip. Važiuojam. Iki. Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleisk ją dabar su Car Vertical. Hado – aukštos kokybės alyva ir priedai.